20 milijonų eurų 24 metais lietuviai pervedė skemeriams. Bet žinai, kas mane labiausiai stebina? Nustebink mane dar labiau. Kad 22 metais buvo tik tai 12 milijonų. 22 12, 23 12,5, 24 20 milijonų. Tai jeigu mes tokiais tempais keliausim, aš bijau pagalvoti, kur mes nueisim. 2x praktiškai per metus laiko? Per 2 metus 2x beveik. Tai kokios buvo to priežastis? Aš galvoju, arba skemeriai labai protingi tapo, arba lietuviai kažkokiu mistiniu būdu labai sukvailėjo. Nežinau, kuris. Dirbtinis intelektas padėjo visame kame. Bet tai rodo vieną labai svarbų požymį, tai kad žmonių finansinis raštingumas yra ganėtinai žemas, jeigu jie sugeba pervesti tiek pinigų skemeriams. Tai chebrytė, šiandien pas mūsų Artūrų tema apie 5 populiariausias scam platformas Lietuvoje per paskutinius 5 metus. Tai pasidalinsim šiek tiek tyrimų ir analizių, pasiruošėm. Ir tuo pačiu pakalbėsim apie pagrindinės klaidas, kodėl žmonės pasimauna ant skemą ir perveda jiems pinigus ir ką daryti, kaip atpažinti skemą ir kaip nepasimauti ir išsaugoti savo pinigus. Taip. Ir iš karto pasakysiu, kad mums kaip kuriems yra labai svarbu kiekvienas jūsų laikas, kiekvienas jūsų komentaras, nes daugiau nei 50% jūsų žiūrinčių šį kanalą dar neprenumeruojat mūsų kanalo. Ir likti finansiškai raštingais, kai neturi nuoseklumo ir disciplinos ir neprimena kažką paskaityti, pažiūrėti apie pinigus, jų investavimą ar kaip nepapult pasukčius, tampa sudėtingiau. Tai chebrytė, paspauskit subscribe, paspauskit tą varpelį ir mes kaip kūrėjai būsim jums labai dėkingi ir kursim dar daugiau faino nemokamo turinio. Tai Gintarai, pirmas skemas, apie kurį tu pats esi savo kanale video daręs ir labai gilią analizę padaręs, yra... Ir ne vieną video, netgi jau 3 video esu padaręs ir... Tu neįsivaizduoji ant kiek, bet žmonės toliau, aišku, keičiasi jau šiek tiek dinamika ir po truputį žmonės supranta, kad, blemba, aš čia kažką negero padariau. Tarp kitko, taip pat finansiškai raštingi kanale galite surasti ir video, kai aš kalbinau kibernetinio saugumo žvalgybos specialistą, kuris pasako, kaip veikia visos tos platformos, kaip žmonės pasimauna. Tai tikrai nuostabus podcastas iš žmogaus, kuris dirba viduje, dirbo policijoje, dabar dirba Europos centriniam banke ir kaip vyksta, kaip sukčiai kuria tas aferas, kaip veikia hakeriai, kaip veikia dark webas, kaip žmonės pasimauna ir kaip viso to išvengti ir kaip apsaugoti. Tikrai geras video, verta pažiūrėti, tai paskui pasižiūrėkit po to, kai pažiūrėsit šitą video. Tai populiariausia platforma Lietuvoje šiai dienai yra LVEX. Lietuvoje jinai vadinasi LVEX, daugeliu kitų šalių yra Nelves, Pelves, ten visokių X yra, BEX pavadinimu. Ir tai yra platforma, kuri kaip prisistatė kaip pasaulinė blokų grandinės technologijų pagrindų veikianti investavimo platforma, siūlanti prekybą daugiau nei 40 skaitmeninių turto produktų. Kaip solidžiai skamba, ką? Jos reklamos socialiniuose tinkluose akcentavo galimybę uždirbti iki 30% pelno. Per kiek laiko? Iki 30%? Per metus gal, bet čia jau per daug gerai. Per dieną. 30% per kiek? Per dieną. 30% pelno per dieną. Per dieną, Danieliau, per dieną girdėjai, neapsimoka, nes ne per valandą, per dieną. Kam iš vis investuoti pinigus į indeksus ar dar kažkur, tai jeigu 30% per dieną. Palauk, paskaičiau, kiek būtų per savaitę, jeigu aš investuočiau 100 eurų, kiek per savaitę būtų? Per metus tu imi? Tai aišku. Tai labai ilgai. Tai aš noriu pažiūrėti, jeigu žmogus metai laiko investavime yra niekas. Metai laiko yra... Jei investuotum 1000 eurų ir kasdien gautum 30%, tai po metų 365 dienų turėtum. Ne, bičiuliai, jūs matote ekrane, bet aš nežinau. 388, nežinau, megalodonus. Žinai, aš patį didžiausią skaičių žinau, jisai vadinasi... Google čia. Ne, pats didžiausias skaičius vadinasi dondekalionas. Dondekalionas yra 124 nuliai po vieneto. Tai čia jau beveik į tą pusę. Tai
Tai kiek yra realu gauti, mes suprantam, kad ten 30% per dieną yra kažkoks nesąmonė, kiek yra apskritai normali, reali grąža, kur žmogus gali realiai adekvačiai vertinti? Ne, tai tu gali ir 30% per dieną uždirbti, aš esu 30% per dieną uždirbęs. Bet vieną dieną? Uždirbęs ir daugiau nei 30% per dieną, bet tą uždirbti kiekvieną dieną, tai yra neįmanoma. Tiesiog neįmanoma. Tai normalus vidurkis yra 8-15%, tai yra labai puikus investavimo vidurkis, ką galima turėti. Tai tas pats S&P 500, kuris yra jau 100 metų lyginamasis indeksas, daugybės fondų ir viso kito. Tikrai protingų žmonių, kurie bando aplenkti tą indeksą, jo vidurkis yra apie 11%. Tai pastarųjų 100 metų. Aš dabar tik tai papildysiu, įsivaizduokite, mūsų žiūrovų dabar akis iššoko, mes kalbam apie 30% per dieną, tu sakai 8-15, paskui 11, galvoju, per dieną 11 neblogai. Tam. Tai gal biškai reikėtų papildyti, kad tai yra ne per dieną, o per metus, nes žmonėms, kurie investuoja, net sveikas protas buvo, nekyla jokių minčių. Kai mes kalbam apie procentus, mes kalbam visą laiką apie procentus per metus, ne per dieną. Tai labai elementariai, jeigu būtų galima uždirbti tokius procentus ir tai būtų realu, tai vadinasi, bankai tiesiog galėtų skolintis arba fondai arba investicinės platformos galėtų skolintis pinigus iš žmonių ten už 10, 15, 20% ir patys įdarbinti labai pinigus, bet pinigų kaina yra 2%, 3, 4%, 8%, priklausomai kas ten skolinasi ir tada su tais pinigais stengiasi uždirbti kažkiek daugiau. Tai tarkim, jeigu aš pasiskolinau pinigus ten, imkim kaip pavyzdys už 2% ar kaip bankas, kaip pavyzdys indėlį kokį nors siūlo, ar ten 3% žmonėms, ir tos pinigus perskolina ten kokiam leasingui, ar būsto paskolai, ar dar kažkur tai, ar vartojamajam kreditui, tokiu atveju uždirba kažkokį procentą. Tai jeigu būtų kažkaip kitaip, tai pasaulyje būtų ne vienas megalodonietis, trilajonietis. Tai šioje vietoje aš šiek tiek aplenkiu tą mūsų vadinamąjį indeksą S&P 500, nors investuoju ir į jį. Kaip sekasi man investuoti, kaip atrodo mano investavimo kelionė, mano investavimo portfeliai, galite pasižiūrėti šio video aprašymę, paspaudę nuorodų, tik tai noriu įspėti, kad tą galima padaryti tik per kompiuterį, per desktopą, per kompiuterį. Per telefoną nepavyks, jeigu naudojatės tuo pačiu brokeriu, tą pačią platformą kaip ir mes su Artūru, tai galėsit matyti mūsų investicijas ir kai mes kažką darom, perkam arba parduodam, galėsit gauti e-mail pranešimus ir galbūt gauti atitinkamų investavimo idėjų. Tai Artūro portfelis yra šiek tiek pasyvesnis į investavimo indeksus, aš turiu ir aktyvesnių pozicijų, išmokančių ir daugiau dividendų, bet reikia suprasti, kad aš investavimui ir skiriu šiek tiek daugiau laiko. Tai visas nuorodas rasite šio video aprašyme, tiek portfeliams sekti, tiek investavimo sąskaitai atsidaryti. O mes grįžtame prie Elvex. Tai tokį uždarbį žada. Aš manau, kad čia yra real deal ir neskemas. Kaip jūs manot, parašykit komentaruose, ar tai tikrai geras biznis, gal visiškai fainas čia opportunities ir galimybės ir jomis reikia naudotis. Tai reaguojant į visą tai, kaip veikia visas platformas, tai kad automatiškai yra siunčiami iš profesoriaus, kuris dirba Goldman Sachs signalai. Signalai. Ir siunčiant tuos signalus, žmonės tada prekiauja platformoje ir uždirba visi absoliučiai uždirba 65% uždarbio, netgi daugiau nei 30-65% platformą. Aš buvau prisijungęs. Trim čia kukliem labai. Jo, 65% per dieną nuo savo vieno treido ir 35% lieka platformai. Tai iš viso 100% yra, nes profesorius irgi 35%. Tai 30% čia profesoriui lieka, žmogus 65%. Tai gerai, žiūrėkite, Elvexas, tu esi padaręs 3 video, labai gerai išanalizavęs. Tai Elvex, no go. Jo, netgi Lietuvos bankas įspėjo, kad Elvexas veikia be jokių licenzijų ir tai yra finansinės piramidės požymiais kvepiantis dalykas. Aišku, labai taip gražiai parašė. Žinai, kaip Vinstonas Čerčilis pasakė, jeigu kažkas
Atrodo kaip antis, krypuoja kaip antis, kreksi kaip antis, tai tikėtina. Tikėtina, kad tai yra antis. Skemas, ne? Jeigu atrodo kaip skemas, elgės kaip skemas, tai, žodžiu, tai labai geras požymis. Tai jeigu per daug gerai, tai reiškia neveikia. Tai iš principo tai yra tiesiog paprastas modelis, senas skemas, kuris prasidėjo nuo MMM ir visokių panašių Ponzi laikų. Tai Ponzis niekur nedingęs, tik tai jisai tampa vis išmanesnis ir išmanesnis, kada nauji dalyviai dengia senų dalyvių lėšas. Iš principo tai nėra jokio produkto, nėra jokios gamybos, nėra jokios prekybos, niekas iš principo nevyksta. Pinigai, vienintelis būdas, iš kur atsiranda pinigai, tai yra tik tai tada, kada kažkas naujai juos įneša. Tai produktas yra naujas žmogus. Tai iš principo, kas pasimovė ir čia pasimauna, tai vienas žmogus, kuris panoro būti anonimu, pasidalino, aš su juo dariau pokalbį, tą pokalbį irgi gali rasti pas mane YouTube kanale, sakė, kad gyvuose renginiuose apskritai žmonės dalyvauja tokie, kurie neturi finansinio raštingumo, yra vyresnio amžiaus, labai nedaug vyrų, jeigu vyrai yra pensininkai ir pagrindė yra vyresnės 45, nuo 45-50 metų moteris. Tai nenoriu gal daugiau užsigaišti su Elbeksu. Iš principo balandžio mėnesį Lietuvos bankas oficialiai traukė Elbeksą į nelegalių finansinių paslaugų teikėjų sąrašą, pabrėžė, kad platforma nėra registruota nei Lietuvoje, nei Europoje. O kad ir kokią finansinę, kad ir per kur jūs investuojat pinigus, ta veikla turi būti licenzijuota. Jūs neįsivaizduojat, kiek finansinės operacijos ar bet kokia veikla su pinigais visur turi būti licenzijuota. Ta prasme, čia yra kosminis dalykai. Tai Lietuvos bankas tiesiog uždavė nurodymus blokuoti Elbeks svetainę. Aišku, sukčiai padarė taip, kad perkelė į viską į užsienio serverius per VPN ir netgi grupė buvo profesorius rašė. Lietuvos bankas mus blokuoja, chebrytė, keiskit VPN nustatymus, nes Europo ir bankai čia nori plėšti iš jūsų pinigus, pasimti, padarykit šitos dalykus ir jūs toliau galėsit gauti signalus ir uždirbti pinigus. Tai chebrytė, tai Elbeks skemas, jau apie jį viską papasakojau, labai trumpai, jeigu norit plačiau sužinoti, tai rasit pas mane netgi 3 video, sužiūrėjus taps viskas aišku. Tai gerai, tai kokią sekantį platformą? All Profit. Apie All Profit aš irgi esu daręs video, tai gal aš nesiplėsiu, tai jį galėsit rasti mano YouTube kanale, bet labai trumpai paminėsiu. Tai yra platforma plito per fiktyvius naujienų portalus, tokius kaip delfiportalas.com ar delfinaujausi.com. Tai vadinasi, yra visiškai nuplagijuotas, nukopijuotas puslapis, kur viskas atrodo, kad būtų taip pat. Ne? Straipsniuose buvo naudojami žinomų asmenybių vardai ir pavardės ir nuotraukos kaip Viktorija Sigel ir Laurinas Sodaitis. Sodaitis profas ten buvo ant to. Tai visiškai prekiavo labai gerai. Netikri interviu visokie, kurie patvirtino, kad platforma veikia labai pelningai ir sukčiai šitoje vietoje darė psichologinį spaudimą. Greitai. Jo, reikia čia investuoti, čia unikali galimybė ir taip toliau, nesgi treidas, žinai, ir taip toliau. Tai žiūrėkit, jeigu su Elbeksu yra vienaip veikia, ar ne, tai su All Profit veikia visai kitaip. Tai sukčiai visą laiką kiekvieną kartą atranda vis naujų metodų. Mes vėliau kalbėsim, kaip atpažinti ir kaip išspręsti tos dalykus. Taip, platformos veikia pagal signalinį modelį, vartotojai gaudavo SMS su elektroniniu paštu su instrukcijomis, kuriomis valandomis ir kokios kriptovaliutas investuoti. Pradinis įnašas siekia nuo 100 iki 1000 eurų, o pinigus buvo galima išimti tik tai po 40 dienų, sumokėjus net 25 procentų išėmimo mokestį. Nu, bet jeigu tu uždirbi galionus, ne, tai kaip ir visai normaliai čia gaunasi, biznis geras. Lamba, bet, gerai. Tai, kaip ir sakėm, apie All Profit yra atskiras video, galėsit pasižiūrėti ten detaliau. Papasakoju, bet tai iš principo pump and dump schema, kada irgi yra platforma kažkokia, žmonėms skaičiukų ten primarguliuoja, kiek jisai daug profito uždirba ir tada uždaro viską. Bet čia protingas variantas, nes 40 dienų tu negali išimti. Tai Elbekse 30 dienų negalėdavo išimti, jeigu nori išimti anksčiau 20%. Matot, su laiku mažėjo, All Profit senesnis buvo, ten kiam dabar padarė 3. Sekantis. Ignitis Profit Sense energetikos sektoriaus vardu pasinaudojęs sukčiavimas. Ignitis visi žino, turbūt labai ten
Sodaičiu naudojasi, dabar Ignitis, okei. Tai 23-24 metais sukčiai sukūrė netikrą Ignitis grupės svetainę, kurioje siūlė investuoti į energetikos prekybą su garantuota 250 000 eurų grąža. Nu kaipgi kitaip, tai būtinai garantuota. Negali būti kitaip, nes Taip. Investavime, jeigu jums Visada kažkas garantuota. sako, kad praeities rezultatai neatspindi ateities rezultatų, nusišneka, jeigu kažkas sako, kad nerekomenduoja ir kad investicijos neauks ir kad investavimas yra rizikingas, nusišneka. Visą laiką yra garantijos minimum 250 000. Minimum, čia mažiausiai. Minimum. O galima, jeigu Elversas, tai ir nežinau, kaip tie skaičiai vadinasi. Megaladonai. Gerai, tai apgaulingi skelbimai buvo skelbimi socialiniuose tinkluose. Nuorodas veikia į puslapių su klaidinga nuoroda. Tai čia visą laiką hebrytė reikia pasitikrintą nuorodą. Viena iš aukų pervedė ne 10 000 eurų. Ir kaip aš šnekėjau su šito kibernetinio saugumo žmogumi, tai jisai sakė, kad apie 10-20% tik tai žmonių praneša apie tai pinigų kažkokį praradimą. Tai įsivaizduoja, kiek žmonių nepranešė. Nuo 5 iki 10 Taip, dar atvejų, kurie nepranešė ir klausimas, kokias pinigų sumas prarado. Tai žodžiu, Ignitis ėmėsi veiksmų, puolė tvarkyti reikaliukus, keliavo kur čia į Europolą Jo. ir Deja, nors ir kažką blokuodavo, kažkokias svetainės blokuodavo, bet vis atsirasdavo naujas, kaip Ignitis Quantum Profit. Ir tol, kol nebūna pakankamai žmonių finansinio raštingumo ar nusiskundimų ir pakankamai straipsnių, o jie atsiranda, jeigu žmonės kreipiasi ir pasakoja, pasidalina, apie tai mes dar pakalbėsim, tokiu atveju skemeriai pasako, o šito jau nebeišnaudojam, judam link kito skemą. taip, sekantis skemas. Tai judėkime ir mes link sekančio, tai yra kvantinės uždarbio sistemos ir dirbtinio intelekto platformos. O tu pastebėjai, kaip visą laiką įdomiai vadinasi, tai supermoksliniai tyrimai, kvantiniai dalykai, ta prasme, skamba labai taip solidžiai. Dirbtinis intelektas. Tai sukčiai ir eksploatavo mokslinius terminus, tokius kaip kvantinės superpozicijos, dirbtinis intelektas, kurdami mitus apie revoliucingas investavimo technologijas. Tai platformas kaip GPT, AppDefinity ar Bitcoin Videx reklamuotas kaip... Čia jau net žodžius nebeištarsi, ant kiek labai mandrai atrodo. Jo, jos tiesiog galėjo numatyti kriptovaliutų kainų svyravimus 99% tikslumu. Tai vadinasi... Garantuota grąža. Nu, negarantuota, nes 1%, žinai, tai čia jau didelė paklaida labai. Taip. Bet iš tiesų veikla buvo paremta kaip ir visą laiką paprastų skaičiavimo generatoriumi, o vartotojų sąskaitomis buvo manipuliuojama ir jos buvo ištuštindamos per kelias savaitės. Tai kaip tradiciškai viena iš sukčiavimo schemų, žmogus mato pseudo kažkokius skaičius, bet paskui, jeigu nori išsiimti pinigus, įvyksta mistinis prašymas pervesti darbiški pinigai. Nu, nes kažkaip užsišaldė, čia kažkaip reikia vis tiek teisininko kokiam sumokėti arba sąskaitos išmokėjimo mokestis kažkoks yra. Nu, ir aišku, žmogus mato, įnešė ten kokius 3000, gali pasiimti 5, kas ten tie 500 euriukų papildomi. Na ir taip. O kai perveda 500, paskui dar 150 reikia. Ir tai tęsiasi tol, kol žmogus pervedinė. Nes mano istorija labai viena su tokia pat situacija labai gera, kiek 14 000 žmogus pervedė. Ir mes su juo gal valandą telefonu prakalbėjom ir sakau, tavęs prašys to pervesti dar pinigų. Su jokiais būdais nevesk, jokiais būdais nepervesti. Nu, gal. Ir jisai su manim bekalbant sako, jo, manęs prašo dar pervesti pinigų. Tai aš jam viską pasakiau, kad nedarytų. Ne, aš jam viską pasakiau, kad nedarytų, bet jisai jautėsi, kad nesusitaikė dar su tais praradimais ir dar ta viltis liko. Aš nežinau istorijos pabaigos, nes mes toliau nebendravom, bet aš jam labai aiškiai pasakiau ir labai tikiuosi, jeigu dabar tu žiūri šitą video, labai tikiuosi, kad tu nepervedi papildomų pinigų. Tai judėkime toliau prie bilietų ir prekių pardavimo sukčiavimo ir visa tai dažniausiai vyksta per socialinės platformas ir ypatingai populiaru, kada fake visokie akauntai parduoda visiškai negaliojančius bilietus į koncertus, renginius arba jau panaudotus bilietus į koncertus, renginius, viską padaro, kad viskas būtų labai vizualiai ir paprastai. Žmonės padaro pavedimus, patikė ypač paskutiniam akimirkom. Ar galima tikrai pasitikėti, ar tikrai? Žinoma, kad galima. Na, ir aišku, sukčiai taip pasipelno pinigų. Tai nėra galbūt tokiais dideliais mastais 10 000 kaip per visokias platformas, bet per vieną renginuką tikrai pasidaro nemažą kiekį. Kelis ar 14 000 gali, o ypač jeigu, pavyzdžiui,
kokių nors NBA bilietai ar futbolo čempionato bilietai, kur kainos eina jau realiai tūkstančiais, tai ten sukčiai labai gerai prasisuka, tai todėl internetu pirkit tik tai iš legalių saitų, iš legalių dalykų. Ir prieš pirkdami bilietą, jeigu taip jau nutiko, kad norit įsigyti bilietą iš kažkokio žmogaus, pasižiūrėkit, kada buvo sukurta anketa, pasitikrinkit, ar tai nėra fake anketa, ar tai nėra fake kažkokia nuotrauka, paskrolinkit to žmogaus sieną, pasižiūrėkit, ką jisai postina, kaip jisai postina ir labai aiškiai atskirsit, ar tai yra fake accountas ar ne. Arba jeigu nieko nerodo, nepirkit geriau už tokio žmogaus, nes tikėtina, kad nori jūs apgauti. Tai tokie buvo 5 pagrindiniai būdai aferistams ir sukčiams sukčiauti ir vogti pinigus iš lietuvių per pastaruosius 5 metus. Ir mes nekalbėjome apie tos įprastus standartinius, kur sėdintys lukiškiai bičiukai su telefonais skambina ir močiutei pasakoja, kad anūkas pateko į avariją, kai ji net anūko neturi. Tai apie tos klasikinius dalykus mes nekalbėjome, kalbėjome apie tos, kurie naudoja šiuolaikinės technologijos, naudoja šiuolaikinius būdus išviliuoti. Ir dabar aptarsim, kodėl žmonės apskritai pasimauna pačias pagrindinės 5 priežastis, kodėl net protingi žmonės kartais tiesiog pasimauna ant sukčių kabliukų. Tai gerai, kokia pirma yra klaida, kad žmonės pasimauna ant skemo? Nu tai viena ir pagrindinė, tai noras greitai praturtėti. Tai yra aukso greito praturtėjimo schemų ieškojimas. Tiesiog žmogus dirba darbą, turi kažkokias skolas, turi kažkokius įsipareigojimus, spaudžia aplinka, mato Instagrame daug gražių visokių dalykų ar socialiniuose tinkluose ir kažkas jam pasiūlo staiga, nieko nedarant, uždirbti daug pinigų. Nu tai ką žmogus galvoja? Nu, blogiausiai prarasiu kažkiek pinigų, o gali būti, kad taip šausiu ir viskas, mano gyvenimas bus sutvarkytas, nes 30% paskaičiuojant 10 tūkstantį įdėšiu, 300 eurų čia per dieną, tai 10 dienų, 3000. Važiuojam. Tai noras praturtėti yra viena iš pagrindinių priežasčių, kodėl žmonės pasimauna. Jeigu žmonės netikėtų, kad jie gali greit praturtėti, o jie žiūri dar įrodymus, kad kažkam ale pasisekė, jie nori greitai išspręsti savo problemas. Nenori įdėti darbo, pastangų ir prakaito, galvoja, kad kaip su auksinė žuvelė paprašiau ir tapau imperatorienė, ne? Tai ne, taip neveikia. Ir kaip ir kalbėjom, sukčiai žada kosminės grąžas, tai 25-100% ir daugiau uždirbti, nors kaip ir kalbėjom, realybėje rezultatai yra neįmanomi. Jeigu tai būtų, visi mes jau būtume milijardieriais. Jo, ir čia mes pereinam prie antros priežasties, kodėl žmonės pasimauna sukčių kabliukų, tai yra finansinio raštingumo trūkumas. Žmonės tiesiog realiai nesupranta, ką mes prieš tai aptarinėjom, kokia reali grąža. Žmonės nesuvokia tokių dalykų, jie nežino, kaip veikia investavimas, nežino, kas tai yra, girdi kažkokius mega pavadinimus, NFT, kripto, tas ir tas, kažkam pasisekė, mato sėkmės istorijas ir jie neturi realaus finansinio raštingumo pagrindo, ką ir mes darom. Ir čia tas momentas, kai reikia ką padaryti? Paspausti like ir subscribe. Bingo. Tai finansinio raštingumo trūkumas ir mūsų kanalo darbas yra didinti finansinį raštingumą. Be to, mano manymu, apskritai, be kažkokio tobulėjimo bus labai sudėtinga. Tai lygiai taip pat, kaip turi bazinius dalykus suprasti, kaip maitinti save, ką į savo skrandį dėti, kaip judėti ir turėti kažkokį fizinį aktyvumą, man atrodo, tu turi suprasti, kaip ir elgtis su dalyku, su kuriuo tu susiduri kiekvieną dieną. Nu ir įsivaizduoti, kad aš kažkaip stebuklingai mokėsiu su pinigais elgtis, jeigu aš nieko apie juos nesimoku ir neskiriu tam laiko ir kad mano kišenėje bus labai daug pinigų. Kai kažkas tą daro, nu tai lygiai taip pat tikėtis, kad aš visą laiką valgau burgerius ir turėsiu pilvo presą. Nu nevyksta tai. Nebūna. Trečia priežastis, kodėl žmonės pasimauna, tai yra psichologinis spaudimas ir įvairios manipulacijos. Taip, kai tas patys standartinė situacija, kai sako, dar staigiai pervesk, dar padaryk, tu turi tik tai ribotą galimybę, tau tik reikia šiandien, jau 100 žmonių, milijonai, tūkstančių belė kiek pasimanipuliavo. Čia yra profesorius, kuris dirba, kur tenais dirba? Goldman Sachs. Goldman Sachs, tai yra spaudimas autoritetui, spaudimas ant laiko, spaudimas ant prarastos galimybės, FOMO, ne, fear of missing out. Tai yra grinai
grinai psichologinės manipuliacijos ir sukčiai naudoja visas NLP metodikas. Jie, kai kalbėjau su kibernetinio saugumo žmogumi, jis sakė, kad jis yra skaitęs visus draftus, kaip jie yra pasiruošę, ką sakyti, kaip skirtingai skyriai yra, visi susitarimai ir taip toliau. Tai iš principo jie yra labai stiprus psichologai. Jo, kai man, pavyzdžiui, kartais paskambina ir pradeda rusiškai kalbėti, žiūrėkit, jeigu pradeda rusiškai kalbėti ir sako dobrą dienį ir paskui pradeda pasakoti, kad kripto piniginė turi, aš anksčiau juos trolindavau, žaisdavau su jais. Dabar tik tai išgirstu dobrą dienį, sakau labą dieną. Aš dar pasiunčiu ir tada... Šitą už beeping. Ne, beeping. Ne, aš jau nieko nebesakau, aš tiesiog padedu ragelį, nes atsibodo tie trolinimai, padedu ragelį ir ką aš padedu ragelį, užblokuoju tą numerį. Tai nelabai padeda, nes jie vis iš kitų skambina, bet šiek tiek sumažėjo, jaučiu, kad sumažėjo to skambinimo. Tai jeigu paskambina ir pasako, kad jūsų kripto kažkas, nesvarbu, kažkokia nesąmonė, nepažįstamas numeris, jeigu dar kalba rusiškai, dedat ragelį iš karto ir blokuojat. Ir čia reikia būtinai šią akimirką kažkaip sustoti, atsitraukti nuo vis to ir su kažkuo pasikalbėti, nes kai esi emociniam šitam tokioj, labai sunku atsitraukti nuo to emociškai, nes yra ir meilės visi romantiniai sukčiavimai, kada ten mėnesį laiko bendrauja ir žmogus jau pradeda pasitikėti ir atrodo, kad viskas ok. Arba būna sukčiai dar naudojasi rizikingų tokių metodų, kada leidžia žmogui uždirbti, perveda jam kažkiek atgal pinigų, įgyja pasitikėjimą ar ten kažkokiu kriptovaliutų ir sako, va, žiūrėk, tu uždirbai, gavai ten procentų, perveda dar jam, jisai dar perveda daugiau, žmogus galvoja, eik tu savo, porą dienų aš jau tiek uždirbau, tai kas bus, išsiima daugiau pinigų, perveda ir... Ir grįžtame prie to pačio pirmo varianto, kad greitai ir be rizikos nebūna. Okay. Ketvirta priežastis yra tai, kad žmonės patiki kitais žmonėmis, kurie yra galbūt autoritetai, galbūt žinomi, čia geriausias pavyzdys turbūt yra su to Delfi nukopijuotų puslapių ir investuojančiais ale pseudo kažkokiais autoritetais. Tai profesorius, tai gūrų kažkoks, tai yra... Savickas šitas buvo labai populiarus, Stano, Žvagulis, tada... Lidlas, įvairios pašto bendrovės, bankai. Ne, jeigu tokie rimti, tai aš irgi, kaip sakant, tikiu, kad jie turbūt neapgaudinės. Ir skemo. Vienas netgi dalinausi Amerikoje buvo, kada Bredo Pitu apsimetė, tai 1,5 milijono beveik pervedė moteris iš vyro sąskaitos. Tai iš principo yra, kada sukuriama žmogui, jisai net nepagalvoja, net netkreipia dėmesį, kad kažkas jį gali apgauti, kažkoks patikimas žmogus, žinoma, žvaigždė, kažkoks influenceris. Patikimumo iliuzija. Arba svetainė kažkaip atrodo, arba kaip ten platformai kažkokio sukurta, viskas veikia, nesmė, kad tenais nesusiję su rinka ir jeigu pažiūrėtum ten bitkoino kokį grafiką ar dar kažkuris net nebūtų susietas. Ir čia hebrytė yra priežastis, dėl ko net protingi žmonės, nes čia jeigu nepatikrinai nuorodos ir emociškai kažką darei, kažko užsiėmęs, bizekas ir taip toliau, dažnu atveju žmonės net nesupranta. Jeigu tai yra kažkokia fake nuoroda ir viskas atrodo vienodai, tiesiog būna prisiklikina dėl greičio, o ne dėl to, kad sustojo ir protingas žmogus patikrino viską, tiesiog nespėjo patikrinti, nepagalvojo ir ant tokio kabliuko gali papulti praktiškai bet kas. Jo, tai čia grįžtant prie tų manipulacijų, kad priimk sprendimą čia ir dabar, ne, jeigu kažkas verčia priimti. Žiūrėkit, vienas lifehackas, kurį pasidalinsiu ir kaip atsiriboti, jeigu kažkas jūs spaudžia priimti sprendimą čia greitai, tai sprendimas turėtų būti ne. Nesvarbu, kokio gyvenimo situacijoje, nes nėra ne vienas sprendimą, labai retai būna, kada sprendimą reikia priimti šią akimirką ir negali palaukti pusvalandį ar valandą. Tai todėl geriau ne ir tada išsijungia reptilijos smegenys, įsijungia žmogaus smegenys. Tam. Na ir paskutinis, mano manimu, pats svarbiausias dalykas, tai yra, kada žmogui būna tiesiog gėda pripažinti, kad jis padarė kažkokią klaidą, ar gėda pripažinti savo, kad susimovė, arba gėda pripažinti, kad mane apgavo. Ir kažkaip žmogus iki paskutinės akimirkos bando save įtikinti, kad aš negalėjau taip susimauti, aš negalėjau būti toks kvailas, kad sukčiams papulčiau sukčių rankas. Tai vat mano istorija, aš labai galiu jums gal bus pamokantis dalykas. Tai kurį metą atgal bankrutavo tokia kelionių bendrovė. Ir prieš bankrotą jos bendrovė siūlė labai pigius skrydžius. Ir aš sugalvoju, kad varom visi su šeima, visa šeima į Egiptą pailsėti. Reiškia, aš, sesuo, mama, ten vaikai ir taip toliau.
Ir man pasirodė įtartinai pigu. Tai grįžtant prie tos temos, jeigu per daug gerai, kad būtų tiesa, tai greičiausiai tai melas. Aš nuvažiavau tos bendrovės, į pačią bendrovę nuvažiavau, žiūriu, kad uždaryta. Aš jiems skambinu telefonu sako, mes biškai perskrostom kitoje vietoje, viskas gerai, mokėkit, čia viskas bus gerai. Ir aš sumokėjau pinigus ir kitą dieną pamačiau, kad bendrovė bankrutavo. Bet dar paskutinę dieną man ėmė iš manęs pinigus. Tai reiškia, mano godumas tuo metu, bandymas ale sutaupyti, kainavo visai šeimai sugadintas naujus metus ir to, nesugadintas, bet tiesiog. Tai nors visi signalai rodė, signalai, aš dar nepasitikėjau, dar patikrinau. Ir vis tiek nugalėjo tas, lūkestis, kad galbūt čia kaip ir okei, nes mangi nemeluos telefonu. Nes žino, kad tikrai bendrovė bankrutuoja, nemeluosgi žmogus, aš su žmogum kalbu, ne, viskas gerai, žinokit, čia viskas bus tvarkoj. Ir aš praradau ten apie 2000 litų, kiek aš atsimenu, panašiai visa mūsų šeima. Bet grįžtant prie tos gėdos ir prisipažino, tai reikia pripažinti savo klaidas, nes iš to tik pasimokai, reikia papasakoti kuo plačiau. Pataviau visus prašymus ten grąžinti pinigus, nieko negavau, sumokėjau tą kainą, gavau tą pamoką ir čia yra labai svarbu, tiesiog priimi nuostolius kaip investavime. Nepriimi nuostolius, priimi pamoką. Bet daugiau manęs nieks nebegavo. Tai jau klausyk, jeigu tu jautai, kad kažkas yra ne to, būtum, nežinau, paskambinęs draugui pažįstum ir pasakęs, kaip tu manai, čia bando mane apgauti ar ne? Ką būtų to pasakęs draugas? Aš manau, kad ir būtų labai aiškiai pasakęs, kad per daug gerai, kad būtų tiesa. Ir tuo metu ir buvo tas momentas, nepaisant to, kad požymiai, skemo požymiai. Kripavo buvo, kaip antis? Antis kripavo, viskas buvo. Bet laimėjo manyje tas vidinis godumas. Ir vat šitas dalykas labai yra svarbu pripažinti. Okei, tai čia yra mano klaida, mano atsakomybė, tai yra vidinis godumas, kuris nugalėjo, nes buvo kiti požymiai kaip ir okei. Tai reikėjo priimti sprendimą ir aš priėmiau neteisingą sprendimą. Ir susimokėjau tą kainą ir gavau tą pamoką. Tai gera pamoka. Ką aš skatinčiau daryti žmonės? Tai aš labai džiaugiuosi, kai žmonės būna parašo mums į finansiškai raštingi Instagramą, man parašo, Artūrai parašo ar paklausia, plemba, kaip manai, ką manai apie šitą kažkokią numeta nuorodą ir būna pasitikrina tiesiog, pradeda tikrinti informaciją arba įveda pavadinimą į Google ir parašo scam ar ten ponzi ar ten dar kažkaip. Tiesiog patikrina kažkokią informaciją. Arba galų gale paklausia kažkokio draugo arba net jeigu ir praranda pinigus, nieko nepaklausia. Praneša teisėsaugai, praneša policijai, pasidalina su savo aplinka, draugais ar artimaisiais, nes kuo daugiau yra užfiksuotų kažkokių atvejų, kuo daugiau yra pasakojama apie tai, kaip žmonės būna apgauti, tuo daugiau žmonių išmoksta, kaip neapsigauti. Taip. Ir aš apie tai irgi su savo tą istoriją esu pasakojęs prieš kurį laiką su savo socialiniuose tinkluose, kaip pasimoviau ant šitos ir kad žmonės nepasimautų. Tai yra žiauriai svarbu, tas finansinis raštingumas labai gerai susijęs su socialinė klaida. Jeigu jau padarai klaidą, prigrybavai, kaip mano atveju, tiesiog pats kaltas už viską, taip pasakyk kitiem, gal tada kokia onutė iš kito miesto nepasimaus, sutaupys savo pinigus, gaus irgi naudos. Tai dalinkitės gėriu ir gėris pas jumis sugrįš. Tai Artūra, aš tikiuosi, kad 25, 26 ir 27 metų statistika bus geresnė, nebebus 20 kažkiek milijonų, o skaičiai mažės ir žmonės pasidalins šio video, atkreips dėmesį ir didins savo finansinį raštingumą ir su kiekvienais metais mes turėsim vis geresnę ir geresnę statistiką ir sukčiams nebus ką veikti Lietuvoje. Su tokia gera žinia ir baigiam. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki susitikimų kitose video. Iki.